Aldis Bačiulis. Aldis Ramanauskas. Sveiki, gerbėjai. Sveiki. Patreonai. Tikimės, kad gerai jaučiatės po visų švenčių ir taip toliau mūsų pirmoji laida šiais metais. Taip, pirmoji šiais metais laida mūsų dabar, taip. Temas matote ir pradėsim nuo baisiausio klikbeito, kas nutiko prie buvusio iškirpos alėjai šalia jos. Taip. Matai, dėl to buvusio, jinai buvusio tik tai pagal Šimašiaus sprendimą, o pagal tai, kaip ten užklijuoja lentelę, tai vis tiek škirpos alėja. Aš ne, čia aišku, policija prisidirbo. Mhm. Bet jinai čia vėlgi nėra... Gal įveskim tuos į kontekstą, kurie gal nežinojo, kas gal vyko. Tai lietuvių kalbos mokytoja, Astra... Astrauskaitė. Astrauskaitė su Trispalve buvo prie buvusio Škirpos alėjos, dabar Vėliavos alėja. O dabar Trispalvės alėja. Ir ją atvažiavę keturi policijos ekipažai. Išsivežė. Bet ten sakau, jie ten buvo keliese žmonės, jie ten buvo keturiese ar penkiese. Mhm. Ten keturi ar penki jau tokie... Tai tu kalbėjai apie tuos, ne, aš kalbu dabar apie policiją, buvo keturi tai žmonės jo. Su Astrauskaitė. Jo, taip. Ir atvažiavo keturi automobiliai policijos ir Lietuva visa dabar bujoja dėl to, kad anot kai kurių perteklinė jėga buvo panaudota, anot kitų buvo viskas tvarkoja. Aš manau, kad viskas buvo tvarkoja. Nors policija padarė klaidą, policijos pareigūnė Karina Antipova berods, taip. Leptelėjo nesąmonė vienoje vietoje, bet aš manau, kad policija elgėsi protingai. Ne tai, kad protingai, o taip, kaip turėjo elgtis. Turint omenyje visą triukšmą, turint omenyje, kad buvo vandalizuota Trispalvės alėja, turint omenyje, kad policija turėjo pagrindo numanyti, kad ten bus kažkas tokio, kam reikėjo atvažiuoti keturiais ekipažiais ir taip toliau. Bet žinai, mano nuomonė. Aš dabar tau paaiškinsiu, kaip turėjo elgtis policija tokioje situacijoje, kaip tu apipasakojai. Tai vat, jeigu jie... Jie patys atvirai rašo, viešosios, aš skaitau oficialų viešosios policijos, kaip jį pavadino, policijos komentaras dėl konflikto Trispalvės alėjoje. Jie tiesiai išviesiai pripažįsta, kad jie ten atvyko todėl, kad šią savaitę Vilniuje Trispalvės alėjoje du kartus buvo savavališkai užklijuotas lipdukas su buvusiu alėjos pavadinimu. Tai yra ant Trispalvės alėjos buvo užklijuota Škirpos alėja. Savivaldybė kreipėsi į prokuratūrą dėl vandalizmo. Reaguojant į tai, sostinės policija ėmėsi priemonių siekiant išaiškinti tai darančius asmenis. Sausio 3 dienos vakarą pastebėta, kad prie alėjos renkasi asmenų grupė. Policija neturėjo duomenų, kad toje vietoje planuojamas kažkoks mitingas. Atvykus patruliui, moteris pradėjo mojuoti vėliavą. Čia jų pačių žodžiai. Mhm. Čia policija rašo. Taip. Paprašius prisistatyti ir pateikti savo dokumentus, moteris atsisakė tai padaryti, paaiškino, kad nori išreikšti savo valią. Čia Astrauskaitė, turime galvoje. Taip. Vienas mažas niuansas. Yra vaizdo įrašas filmuotas. Ir taip iš pradžioje jinai Astrauskaitė atsisako pasakyti, bet jau paskui prie policijos mašinos jinai labai aiškiai įvardyja pareigūnai ir savo vardą ir pavardę. Tai yra jinai vis tik tai prisistatė. Mhm. Čia policija, negali sakyti, kad jie kategoriškai meluoja, bet jie rašo ne visą teisybę. Tai yra pradžioje moteris atsisakė prisistatyti, paskui jinai prisistatė. Čia esminis niuansas. Prisistatė vietoje. Taip, vietoje prisistatė. Sutinku. Jo, o čia jie rašo, moteris neprisistatė, nepateikė asmens dokumentų, atsisakė paaiškint tam tikras aplinkybes, todėl siekia nustatyti moters asmenybę, ištirti užkardį teisės nusižengimus, susijusius su alėjos pavadinimo keitimu ir tokius įvykius ateityje, moteris buvo pristatyta Vilniaus apskrities vyriausiai policijos komisariate. Taigi, sako, čia policija sugudrauja rašydama, tamsta mokytoja Astrauskaitė prisistatė pareigūnį ir vežti ją asmenybės nustatymui policijos komisariate tikrai nereikėjo. Bet čia kitas dalykas, Algi, žiūrėk, tai vadinasi, policija, kaip ją rašo, užsiminėjo tyrimu, kasgi čia klijuoja ant tos lentelės, lipduką. Tai dabar tu pasakai, kokiu būdu keturi ekipažai atvažiavę pasižiūrėti tuos keturis ar penkis žmonės? Mes šitą truputį nukelkim vėliau, aš šitoje vietoje norėčiau, man prašau, ką tik tai. Kai tik Astrauskaitė pasakė, kas jį tokia yra? Taip. Policijai pareigūnės galėjo pagalvoti, kad čia, ta pati Astrauskaitė, kuri jau žinoma kaip vandalė. Tvarkoja, bet ką jinai tokio padarė, kad ją reikėtų vežti? Nieko. Bet ir viskas. Sutinki, kad policijai tai galėjo būti pakankamas kabliukas? Policijai tai yra pakankamas niuansas tam, kad liktų vietoje policijos ekipažas ir stebėtų, kas bus daroma. Sutinku. Viskas, daugiau nieko. Gerai, tai tas. Tai vat, būtent, iš esmės, vat, jie patys rašo, atvažiavus policijai, moteris pradėjo mojuoti vėliavą, tai iš esmės, jie prie jos prikibo todėl, kad jie mojavo vėliavą.
O čia pačių policininkų pasakymas. Čia neparašyta, kad jie prikybo prie jos dėl to, kad jie pradėjo mojuoti vėliavą. Algi, skaičiuoja. Tai ką tik perskaitė? Tai, Atvykus patrūliui, moteris pradėjo mojuoti vėliavą. Kur parašyta, kad dėl to ją išsivežė? Ką? Bet, o to, bet žiūrėk, sekundę, taip, lauk, po to, tada iš karto policija kreipėsi į tą moterį, kuri mojojo Lietuvą, vėliavą prašo prisistatyti, tikrint dokumentus ir ją būtent prie kitų keturių. Bet čia nėra tai loginio ryšio. Algi, čia, čia tik tai tavo insinuacija. Ne, sekundė, algi, čia yra tiesioginė priežastinės ryšys. Policininkės teisingo, ten buvo trys pareigūnės iš keturių ekipažų, jie prikybo prie tos moteris, kuri mojavo vėliavą. Bet prie kitų, jie neparašė, kad jie prikybo dėl to, kad jį mojavo vėliavą. Čia tavo spekulacija. Tai nėra logikos tame. Algi, klausyk, čia... Čia tu padarai savo išvadą, bet tai nebūtinai teisingai yra. Visi jums garsą, kai dirbame. Klausyk, mūsų visos laidos esmė yra supranti daryti išvadas iš turimų duomenų. Taip, sekundę, aš tu išjungsiu. Tavo čia yra tavo paskirtis tai daryti. Mano paskirtis yra tave nugesinti, kai tu mano galvą tai sakai nesąmonės. Aš dabar garsą nujungsiu. Žiūri, kur iPhone garsas randasi. Šok. Tu atsiras, kur garsas iPhone randasi. Ir tai mes pratęsim apie lietuvių kalbos mokytoją. Kuri, jūs matote dabar savo ekranuose, čia yra jos autentiškas komentaras kažkuriam iš lietuviškų portalų, man atrodo Delfi, kuri parašo kairios rankos. Lietuvių kalbos mokytoja. Tesk. Tai štai ilgi. Pirmas dalykas. Policija po to, kai mokytoja Strauskaitė pasakė savo vardą ir pavardę, nebeturėjo absoliučiai jokios priežasties ją kažkur tai vežti. Dėl to sutinki. Nežinau. Antras dalykas. Nėra, kad aš sutinku su tam. Nu, aš tvarkoju. Nežinau. Tvarkoju. Buvo ten 4 ar 5 žmonės. Galima pasižiūrėti įrašą tenai. 4, man atrodo. 4, atrodo. Taigi, policija, vadinasi, nustatinėti tapatybę įmasi tik tai pas tą moterį, kuri mojuoja vėliavą. Kiti 4 kažkodėl tai jos policijos visiškai nesudomino. Bet nėra, galima daryti tokią išvadą, bet jinai nėra, tu negali to įrodyti kaip 100%. Teisingai supratyti, tai negi dabar... Bet tu ką tik pateikė kaip 100%, kad policija prikybė... Kadangi iš to netruputį yra neabejoju. Tai tu negu tu dabar gerai. Nori, kad policininkė vyresnioji patrūlė Karina Antipo parašyti, kad aš prikibėjau prie tos moteris, kad jinai mojavo vėliavą ir iš karto nepaklūso mano reikalavimam ir tada man užvirė moteriškas sūnaras ir aš nutariau jai parodyti, kad aš esu policijos pareigūnė, tai taip sako, aš esu, neturiu aiškinti, aš esu policininkė. Ten buvo ir kitų nesąmonių pasakyti. Ten buvo pasakyta, kas man užstrigo labai. Mhm. Ta prasme, čia yra policijos gena. Dievaži, pripažįsiu, nors ir palaikau policijos pusę iš to. Buvo maždaug taip, kad dabar jūsų 4, o kas jeigu ateis daugiau? Tai... Ir kažkas už kadro sako, tai kas bus tada? Nieko, o kas bus tada? Na, tai nieko nebus. Kiek įstatymas leidžia? 9 žmonės? 15. 15. Dabar jau buvo anksčiau 9, atsimeni, dabar 15, reiškia, gerai. Tai ten policija, ten buvo nusišnekėta. Algi, dabar tu įsivaizduok iš visą tokią situaciją. O tarkim, aš tu... Dar keli pažįstami draugai, nes mes... Geriausiai patreonai mūsų. Jo. Mes, pavyzdžiui, 5 ar 6 einame, nes kur nors, bet kurioje vietoje, nebūtinai, bet tą pačią trispalvę salėje galiausiai. Na. Ir vienas mūsų simetęs ant pėties vėliavą, nes tai jau priežasys atsiūs 4 policijos ekipažus. Bet jeigu tai būsi tu, tas pats, kuris Facebook'e keikiasi, nu. Tai čia galbūt ir bus priežastis policijos pareigūnui, operatyviai priėmus sprendimą, in the field, taip sakant, tave patikrinti, ką čia šitas elektronas žmogus daro. Tu jau pasakoji taip, kaip dirbama kokių nors Baltarusijoje, Rusijoje ir kitose policinėse valstybėse. Nese Amerikos valstybėse. Ką, oi ne velnio, žinok, Amerikoje tam, kad policininkas pradėtų aiškintis, kas tu esi, tu labiau reikalautų dokumentų, tu turi kažką tai labai rimto padaryti. Tai tu gal norim pasakyti, kad Amerikoje nėra ir mes to nematom populiarioje kultūroje, kad vairuoja automobilį, policininkas tai sustabdo ir jeigu tu nors kiek pasišakosi, tau bus labai, labai blogai. Tu jau iškart pasakyti, jeigu tu vairuoji automobilį ir darai pažeidi eismo taisyklės arba bėgi nuo policijos, va čia yra privalomi dalykai, tai yra policininkas šiaip negali ten stabdyti, supranti, pravažiuojančio, taip. Tu juokauji. Tik tai jeigu tu pažeidinėjai taisyklės. Noriu pasakyti, kad jeigu policijos pareigūnui pasirodo keistas vairavimas. Taip, keistas vairavimas turi būti. Tai gerai, bet čia labai sunku įrodyti, čia vienam keistas, taip, keistas. Bet yra paprastas dalykas. Tai aš turiu menį, kad Lietuvos policininkai Karinai Antipovai galėjo pasirodyti, kad keistas elgesys. Nu, tu gi puikiai, žinai, labai mygsta. Algi, mojuoti vėliavą yra keistas elgesys?
Gali pasirodyti keistas elgesys. Ne, aš sutinku, kad tai yra absurdas. Taip. Bet aš turiu omeny, kad policijos pareigūnas, turėdamas žymiai daugiau duomenų prieš tai įvykusių aplinkybės, atpažinęs šitą asmenį kaip tą, kuris apipylė tą maketą, galėjo priimti sprendimą in the field. Operatyviai, už ką? Kad už tą, kad jam galėjo taip tuo metu pasirodyti. Ne, skaudė, policininkas turi pastovai motyvuoti savo veiksmus esamais teisės aktais ir jų pažeidimais. Atsakau, aš... Aš norėčiau grįžti prie Amerikos, noriu man pasakyti, kad pilna filmų, kur don't fuck with the police. Algi, sekundė, mes dabar... ant vairo. Algi, mes dabar kalbame, tai jau... Žiūrėk, aš vis grįžkim prie Astrauskaitės ir... Grįžkim, nes mes labai toli nuėjom, gerai. Ja.